Sveiki, mėly žvėjai ir prijaučiantis. Atvariau pažvėjoti šeriukų, bet dabar ne apie šeriukus, o apie tai, kad prieš porą dienų buvau pas savo bičiulį Kęstutį Mėjerį, kai visada gaudėm starkį, kai visada karstėm lūrės masalais, kai visada gavom ir visai smagu buvo. Didžiausias smagumas ne tas, kad pagavom žuvies, bet tiesiog tas, kad šitągi praleidom laiką kartu. Va. Ir keletą ištraukų apie žuvies ir kai visada karstan lūrės nepaveda ir aplinkiniai kiek buvo valtis irgi gaudė tik tai tokiais ir šiaip džiugu, kad parduotuvėse daugėja karstan lūrės masalų ir jų jau nusipirkt galima visur. Na, dabar aš persirišiu tiesiog, nes persirišinėjau, nes be proto kimba maži ešeriai. Va. Bet aš noriu kažką tai didesnio ir geriau jau mažiau tų kibimų, bet truputį didesnių dydžių norisi. Va, ir dar norėjau patikslinti vieną dalyką, va tas filmukas, kur buvo apie AliExpress voblerius, kur aš daužiau ir laužiau. Kiek supratau, žmonės susidarė įspūdį, kad aš nemėgstu ar kažkaip tai pasisakau prieš AliExpress, ne, taip nėra, iš tikrųjų kai ką pats perku iš tenai ir visai neblogai, kartais viskas ten gerai būna, bet nu, tie vobleriai, kur papuolė man, ale analogai Timonų ten, dekontaktų, ten dar kažkokių tai. Tai taip švelniai pasakius, visiškai niekam tikę buvo. Nes aš tada neparodžiau, kas ten jų viduj yra, viduj tiesiog nieko nėra. Į vieną įdėtas didesnis šaratas, į kitą mažesnis, į trečią kažkoks tai kvadratinis ten ar pailgas tiesiog švino gabalas įdėtas ir jokios ertmės, nieko ten, taip tiesiog. Vienu žodžiu, tiesiog plasmasės gabalas. Ir jei norit pirkti tokios voblerius, pirkit. Aš nesakau, kad visi AliExpress'o vobleriai yra blogi. Galbūt yra ir geresnių, bet šitoje vietoje aš už tai, kad nusipirkti porą padoresnių išbandytų ir gerų, negu prisipirkti krūvas ir vaikščiot bandyti žiūrėti, dirba, nedirba, kimba, nekimba. Va, nors galima atrasti ir ten, ir žmonės, žinau, kad žvejoja, gaudo. Va, o kaip šiandien sekės, tai gal biški vėliau, ne, po žvejybos, tai bus gal kitam filmukė, o dabar galit, jeigu nora yra, tai porą starkiukų pasižiūrėti ir šiaip linksmų veidų. Tai šūda jums nežuvies, dėkui, kad žiūrit, pasilgau aš jūsų. Iki. Taigi kamera veikia. Telefoną jisai įima. Tu trauk žuvį. Aš ėsti noriu. Trauk žuvį, ėsti noriu. Taigi filmuoju aš ir taip. Čia laipą daru į Facebooką. A.
Karsten Lūri. Iš antro metimuko. Ačiū už dėmesį. Savo tas morkas drožė. Blet, ir geras. Kiek suprantu, geras. Graibštas, blėdi. Aš tau sakiau, jau graibštas. Graibštas, sakiau, graibštas. Kas ten noras, man ko nepamiršti. Smagiai. O. Gerai, kaktą gavęs, kaip priklauso. Tau ką vis tai? Žiūks. Bet ir tai sprečia jos, va čia na, jums rovės jie tokie. Grožis. Gauda. Spaus jisai. Nu, kaip eina gražiai. Pavadžia, kas balta. O. Tamkus pavadžia už valą ir kelki valtymas jau paprastai. O. Ei. Palauk, futkinsi. Paim taip gražiai, paim